150 metų patirtis ir moderniausi kompleksiniai logistikos sprendimai. Lietuvos geležinkeliai. Patikimiausias kompleksinių logistikos paslaugų partneris. Lietuva – valstybė įsikūrusi trijų svarbių rinkų sankryžoje. Palanki geografinė padėtis, sinergija su Klaipėdos uostu ir nuolat tobulinama logistikos infrastruktūra užtikrina patogų ir saugų krovinių gabenimą. Lietuvos teritoriją kerta du tarptautiniai geležinkelio koridoriai. Devintasis driekiasi rytų vakarų kryptimis, jo atšakos per Kenos pasienio stotį veda į Klaipėdos uostą ir Kaliningradą. Pirmasis jungia Lietuvą su Europa, o per Baltijos Adrijos koridorių į Rail Baltica liniją jau greitai taps pirmuoju tiesioginiu geležinkelio keliu nuo Baltijos iki Adrijos. Šiuo metu vystomas aštuntasis koridorius, kuris nusidrieks per Lietuvą, Lenkiją, Vokietiją, Nyderlandus ir Belgiją, bei pasiūlys puikią alternatyvą krovinių pervežimui jūrą. Lietuvos geležinkelių krovinių gabenimo maršrutai plečiasi įvairiuose regionuose. Saulė jungia 9 valstybės nuo Kinijos iki Belgijos. Merkurijus – Maskva su Klaipėdos bei Kaliningrado uostais. Šeštokai ekspres – geležinkelio tiltas tarp vakarų Europos ir rytų valstybių. Skatinama plėtra Vokietijoje ir Lenkijoje. Baltijos vėjas – krovinius iš vakarų Europos pristato į Kazachstaną per Baltarusiją ir Rusiją. Planuojama plėtra ir į kitas NVS valstybės. Vis daugiau šalių prisijungia prie bendro Lietuvos, Baltarusijos ir Ukrainos intermodalinio transporto projekto Viking Train, jungiančio Klaipėdos ir Ukrainos į Ličiovsko uostus. Vietinė rinka aptarnauja konteinerinis traukinys Vilnius Shuttle, kursuojantis tarp Vilniaus ir Klaipėdos. Klaipėdos uostas – šiauriausias, neužšalantis Baltijos jūros uostas ir pagrindinis Lietuvos multimodalinis mazgas yra vienas svarbiausių Lietuvos geležinkelių partnerių. Tai pirmaujantis konteinerių krovos uostas Baltijos šalyse, kuriame teikiamos visos su krovinių logistika susijusios paslaugos. Uosto teritorijoje veikia daugiau kaip 260 įmonių, tarp jų Klaipėdos nafta, Klaipėdos smeltė, konteinerių ir birių produktų terminalas, todėl čia perkraunami įvairių kroviniai, nuo naftos produktų iki didelių gabaritų technikos. Lietuvos geležinkeliai bendradarbiauja su Lietuvos kaiminystėje įsikūrusiu Kaliningrado jūrų uostu, kuriam tenka pagrindinė Kaliningrado regiono krovinių apyvartos dalis. Geležinkeliai – ekologiška ir aplinka tausojanti krovinių gabenimo priemonė, mažinanti triukšmą, transporto kamščius ir avaringumą. Greitai ir patogų krovinių pristatymą užtikrina moderniausios priemonės. Pavyzdžiui, sistema e-krovinys teikia informaciją apie jūrų ir geležinkelio transportų gabenamus krovinius. Tai padeda optimaliau išnaudoti infrastruktūrą ir didinti pervežimų apimtis. IS krovinys – krovinių vežimą lydinčių dokumentų tvarkymo ir apskaitos kontrolės informacinė sistema svarbius procesus perkelia į elektroninę erdvę. Klientai gali nuotoliniu būdu pasirašyti dokumentus, teikti paraiškas, stebėti krovinių judėjimą. Krovinio deklaraciją sutvarkius iš anksto, muitinės procedūros užtrunka vos 30 minučių, o patikra atliekama nestabdant sąstato. Lietuvos geležinkeliai teikia kompleksinės krovinių gabenimo ir distribucijos paslaugas, todėl krovinys iš bet kurios pasaulio vietos atkeliauja iki pat užsakovo durų. Lietuvoje veikia 68 geležinkelio krovos stotis, kuriuose atliekamos visos su krovinių vežimu susijusios paslaugos. 10 jų pritaikytos stambios krovos darbams. Strategiškai svarbiausios stotis – Vilniaus, Kauno, Vaidotų, Panerių, Draugystės, Palemono, Mockavos ir Šeštokų nuolat modernizuojamos. Krovinių gabenimo apimtis dar padidins Šeštokose statomas birių krovinių terminalas. Vilniuje, Kaune ir Klaipėdoje steigiami viešieji logistikos centrai su funkcionaliais intermodaliniais sausumos terminalais, sukurs sąlygas su krovinių gabenimu, logistikai ir distribucija susijusių įmonių plėtrai. Lietuvos geležinkeliai nuolat didina savo konkurencingumą. Įmonės prekinių lokomotyvų parkas pripažintas vienu moderniausiu centrinėje ir rytų Europoje. Atnaujinami šilumvežiai ir riedmenys, gaminami nauji lokomotyvai. Modernizuotas eismo valdymo centras užtikrina kokybę, saugą ir taupo laiką. Planuodama ateitį, įmonė vysto svarbius ES finansuojamus projektus.
Tarptautinis transporto projektas Rail Baltica, geležinkelio linija, sujungs Varšuvą, Kauną, Rygą, Taliną ir keltų pasieks Helsinkį. 2011 metais Lietuvos Respublikos Seimas projektui Rail Baltica suteikė ypatingos valstybinės svarbos projekto statusą. Šiandien Lietuvos geležinkeliai yra viena iš 10 didžiausių krovinių vežimo bendrovių Europoje. Pasitelkdama moderniausias technologijas ir efektyviai naudodama vidaus ir išorės resursus, įmonė siekia tapti geriausia kompleksinių logistikos paslaugų partnerė regione. Lietuvos geležinkeliai – patikimiausias jūsų krovinių gabenimo partneris.